atrodo, ten lizdai labai išlygi. Filmuojam. Čia. Tai kur vašytas? Bet čia ne pats siūlingas, tas sparno gale. O kažkas ne tai. Labai ne tai. Akas klibėt pradėjo. Man atrodo, kad vačiau. Buvo, nežinau, kuris. Gerai, dar vienas klibės vaikinas. Šitą? Gerai, ir dar bus kitą, kai pakilsiu. Thank you.
Ну, кадры фантастические.